Įdomus, nenuspėjimas, geras filmas. Erna Ernytė. Paskutinis šūdas. Karolina Kirstukaitė. Aš mačiau Jėzų Kristų. Marius Repšys, puikus aktorius. Rytis Zemkauskas. Bereikšmė ištrauka iš niūrios 24 valandų laidos. Ieva Bū. Emociškai stiprus filmas. Iron Vytas. Dieve, dieve, koks šlamštas. Tomas Šiuipys. Primiktinai rekomenduoju pamatyti. Ieva Pranskūnaitė. Nariba ir prasi. Stiprus ir tikras. Emilis Vėlyvis. Geriau būčiau namie grindis įsiplovęs. Kęstutis Paškevičius. Buvo gaila pinigų ir laiko už tokią nesąmonę. Aras Ra. Puikus režisieriaus darbas. Mindaugas Trepeikis. Lietuviško kino krizė. Andrius Neusas. Šventasis. Jau kinuose.